Živ problema yra arčiau, negu žmonės įsivaizduoja. Mano dėdė 17 metų gyveno su živ. Visi mes galvojom šeimoje, kad jis po metus, po dviejų, po trijų numirs. Jis po 17 metų dar gyvena ir dar kai būna kažkokių, sakau, atvejai, kur vat, sužinau apie draugą ar pažįstamą, tai sakau, nu, bandykit su juo pasikalbėti, nes labai daug suteikia vilties. Iki galo nesam išsilavinę živ klausimais ir nesuvokiam, kad taip lengvai neužsikrečiama, kad gali ir apkabinti tą žmogų, ir pabučiuoti, jeigu nori, gali ir šakutę dalintis, ir vandens buteliu. Tai tada žmonės vat, vis tiek galiu gale galvojo, kad palauk, aš jo negaliu liest, nes gal iš čiaudės ir čia visa mano šeima užsikrės. Ir būtent tas neišmanimas ir beta netolerancija nepadeda žmonėm atsivert. Vienas svarbiausių aspektų yra, kad mūsų visuomenės žmonės negali būti atviri. Aš negaliu būti atvirai gėjus, aš negaliu pripažinti, kad turiu problemą su alkoholiu arba su narkotikais. Su narkotikais negaliu prisipažinti, kad sergu depresija. Negaliu tai padaryti, nes žmonės po to stigmatizuos. Tai su živ čia yra tas pats ir čia yra pati didžiausia problema. Nes akivaizdu, jeigu tu bijai, kad ką pasakys tavo aplinkiniai, tada tu nenorėsi tikrintis. Žinai, paimsi, pasitirsi, sužinosi, kad turi tada, o kaip tada draugam pasakysi. Tai čia būtent ir ne tik tai živ sritį, tas atvirumas, ta galimybė atsiverti ir išklausyti žmogų yra to, ko labai trūksta Lietuvoje. Ta liga yra mūsų visuomenėje, arčiau negu mes tikimės. Aš turiu netgi ne vieno, du draugus, kurie užsikrėtė. Labai džiaugiuosi, kad jie bent jau apie tai žino, bet galiu pripažinti, kad netgi jų atveju jie sužinojo pakankamai atsitiktinai. Ir tikrai yra akivaizdu, kad kuo greičiau žmonės sužino, A, jie to greičiau gali gydytis, B, jie nepasklista lyga tarp savo ratų žmonių.